Ačiū, poni prezidente, kad visas metinės švenčiame kartu ir dėkoju ne tik už šiandieninį vizitą, bet labai labai dėkoju už vizitą Varšuvoje ir ryšium su 3 gegužės konstitucijos metinėmis šiais metais, kai buvome kartu, šventėme kartu, nepaprastai svarbia mums šventė, labai širdingai dėkoju ponui prezidentui. Už kvietimą į Vilnių 22 spalio 19 metais, kada dalyvavome kartu laidodami sausio sukilimo didvyrus, irgi simboliškas susitikimas, tai buvo mūsų bendri sukilėliai, kurių palaikus atradote Vilniuje. Tai buvo įvykis, kuris turėjo mūsų paskutinį istoriją, tokio turėjo lūžio pobūdį. Mes vėjom tenai su lenkiškom, lietuviškom, baltarusiškom vėliavom, kai Vilniuje skambėjo varpai, tai ir Žygimanto varpas skambino tuo met, nes jis yra Lenkijos Lietuvos varpas. Tai yra Žečpospolitos, abiejų tautų Žečpospolitos varpas, didžiulis, milžiniškas mūsų bendrijos simbolis. Ir giliai tikiu, kad jis nustato mūsų egzistavimą, net ir tuo metu, kai buvo daug krizių, kai mūsų valstybė dingdavo iš Europos žemėlapio, mes kaip po tautos, mes išlaikėm, ištvėrėm, kaip po valstybė sugrįžom vėl į savo vietą, šiandien vėl esame kartu šalia savęs, kaip Šiaurės Atlanto alijansos dalis, kaip Europos dalis, kaip po geri kaimynai. Kartu kuriame Europos Sąjungą ir NATO ir kitas tarptautinės bendrijas ir paskutiniu metu kartu veikėme trijų jūrų rėmuose, stiprinant vidurio Europoje mūsų šitą bendriją, trijų jūrų bendriją ir Krokuvoje šalia istorinio sluoksnio. Šiandiengi nusilenkėm prie bendrių valdovų, Jogailaičių kapų, Žečpospolitos valdovų palaikų kapų, kai kartu meldėmės bažnyčioje kartu su ponu prezidentu, su jo žmona. Tai dabar kalbame apie tą naujesnę, naujausią kultūrą, lietuvišką, lenkišką, kaip jos susipynę ir diskutuojam tarptautiniam kultūros centre Krokuvos rinkoje. Ir turime vilties, kad kas liečia tą bendradarbiavimą, kad tai atidaro naują skyrių ir kad pratęsim šitą bendradarbiavimą ir užkrėsim tuo bendradarbiavimu mūsų vyriausybės, visokio pobūdžio mūsų institucijas, valstybinės institucijas ir dėl to santykiai Lietuvos, Lenkijos, Lenkijos, Lietuvos klestės kiekviename sluoksnėje, ne tik tai politiniai, kur yra gerbit. Jie klestės taip pat kultūriniam lygmenyje ir kitose plotmėse tarp žmonių, ką šiandien kartu stengiamės veikti politinėme sluoksnėje, remti mūsų Baltarusijos kaimynus. Norime, kad tenai būtų tikra demokratija, kad jie galėtų patys apie save nuspręsti Baltarusijos piliečiai. Ten yra ir lenkiškos, lietuviškos kilmės piliečių Baltarusija, kuri yra mums artima. Irgi artima mūsų širdžiai. Svarbu, kad nebūtų tenai persekiojimų, kad tie, kurie suimti yra kalėjimuose, kad jie būtų išlaisvinti, kad visuomenė sulauktų laisvų, tikrai demokratiškų rinkimų, kad patys apie save spręstų, kad patys nustatytų, kurią kryptimį nori žengti, o gal nori būti vakarų Europos kryptį pasirinkti, vakarų demokratišką kryptį, gal kitą kryptį, bet svarbiausia yra tai, kad tai būtų jų pasirinkimas, demokratiniais principais paremtas. Todėl mes remiame kartu ir remsime
juos kartu remsime. Ir taip pat reikia saugumo mūsų Europos daliai, mūsų visuomenėm, kaimynam, energetinio saugumo mums reikia, militarinio saugumo mums reikia, taip pat socialinio saugumo, visų tų dalykų reikia tam, kad valstybės plėstųsi. Ir todėl su ponu prezidentu labai stipriai siekiam to, kad būtų galima įgyvendinti tokius žmogiškus planus mūsų žemėje, kad nereikėtų ieškoti laimės kažkur užsienyje. Tai yra mūsų šiandienos siekimai. Ir tikiu, ponė prezidente, kad mūsų bendradarbiavimas, bendrijos kūrimas yra mums svarbus. Ačiū už tai, kad atvykote, kad pabrėžėte 500 metinių svarbą, Žygimanto varpo metinių svarbą. Ir kaip ponas prezidentas matė, žmonių rinkoje daug yra programa paruošta Krokuvos miesto apie Žygimanto varpo metinės. Ir džiaugiuosi, kad ponas prezidentas atvyko su delegacija, tai pabrėžia svarbą šito įvykio, jūsų atvykimas ir delegacija. Ačiū, ponė prezidente. Dabar prašau pasisakyti Lietuvos Respublikos prezidentą, poną Žitaną Nausėdą. Gerbiamas ponė prezidente, Andžejau Duda, gerbiamas ponios, mėly ponai. Iš tikrųjų, su džiaugsmu priėmiau Lenkijos prezidento kvietimą apsilankyti Krokuvoje ir paminėti prasmingą garsiojo Žygimanto varpo 500 metų jubiliejų. Be kita ko, tai buvo galimybė dar kartą apsilankyti Krokuvoje, mieste, kuris man patinka ypatingai ir kuriame ne kartą turėjau garbės lankytis anksčiau, kuriame mėgstu vaikščioti, gerėtis architektūra, įsivaizduoti bendrą mūsų kraštų istoriją, ir kuris turi tam tikrą nepakartojamą aurą, kuri ir išskiria Krokuvą iš daugelių kitų miestų tarpo. Iš tikrųjų, šiandieninis vizitas yra didelė dalimi kultūrinis, istorinis vizitas, skirtas, dedikuotas istorijai. Šiandien turėjome progos ne tik tai kartu melstis, bet ir kalbėti, daug kalbėti apie tai, kas mus vienyje, kokias bendras pergalės ir bėdas mes esame išgyvenę savo istorijoje ir matyti tuos kultūros artefaktus Vavelio pilyje, mūsų didžiųjų karalių palaikus, paveikslus, kitas vertybės, meno kultūros vertybės, kurios primena mums mūsų bendrą istoriją. Iš tikrųjų, Krokuva yra tas miestas, kuris man be galo primena Vilnių. Čia aš taip pat jaučiu tą istorijos dvelksmą ir jis verčia fantazuoti, įjungti vaizduotę ir pamėginti įsivaizduoti, kaip visa tai atrodė prieš 50-60 metų. Todėl šiandieninis vizitas yra tartum mėginimas ieškoti praeityje tos stiprybės, kuri gali mums suteikti jėgų, žvelgiant į priekį. Juk ir Žygimanto varpas atsirado neatsitiktinai, tai yra simbolis 1514 metų pergalės Oršos mūšio metu, kuri buvo pasiekta bendromis Lenkų ir Lietuvių pastangomis, vadovaujant Lietuvos didžiajam etmonui Konstantinui Ostragiškiui. Štai kodėl vėliau sekusi diskusija kultūros centre buvo labai prasminga dar ir ta prasme, kad mes papildėme senąją istoriją dabarties asmenybėmis arba visiškai nesenos praeities asmenybėmis, kurios yra tartum savotiški kultūros tiltai tarp mūsų valstybių. Čia mes prisimename tokias pavardes kaip Ježa Giedroicas, kaip Česlovas Milošas, Ferdinandas Rušicas, žinoma, Adomas Mickevičius. Tai yra žmonės, kurie Lietuvą ir Lenkiją
mylėjo visą savo širdimi ir kurių kūryba didelė dalimi ir įkvėpė būtent meilę savo gimtajam kraštui. Adomo Mickevičiaus poemos Ponas Tadas žodžiai Litva očizno moje įkvėpė ir mūsų tautinio atgimimo dainių Vincą Kudirką parašyti tautiškos giesmės žodžius Lietuva, tėvynė mūsų. Taip kad šiandien, minėdami istoriją, mes galvojame apie dabartį ir galvojame apie ateitį. Mes su ponu prezidentu turėjome galimybių aptarti susikloščiusią geopolitinę situaciją tiek neseno mūsų susitikimo Briuselyje, NATO viršūnių samito metu, tiek ir štai visiškai neseniai vykusiame susitikime Sofijoje, Trijų jūrų iniciatyvoje. Su gerbiamu premjeru Mateušu Moravieckiu mes dalyvavome Europos vadovų tarybos posėdžiuose ir aš su dideliu pasitenkinimu konstatuoju, kad mes neturime esminių nuomonių skirtumų tais klausimais, kurie šiandien yra kritiškai lemtingi, svarbus mūsų dabarčiai ir mūsų ateičiai. Be jokios abejonės visi puikiai matome, kas darosi rytuose, kokie yra Rusijos veiksmai, kokie politiniai procesai jau nuo praėjusių metų vasaros vyksta Baltarusijoje. Šių procesų antrines pasekmes mes šiuo metu išgyvename Lietuvoje, patirdami didelį migracijos spaudimą. Kasdien mūsų sieną kerta nelegalūs migrantai iš įvairių ir Afrikos, ir artimųjų rytų valstybių. Ir todėl aš paprašiau pono prezidento pagal galimybės įvertinti mūsų poreikį tiek žmogiškųjų resursų prasme, tiek ir techninių priemonių prasme, kad mes galėtumėme apginti pirmiausia net ne Lietuvos sieną, o visos Europos Sąjungos išorinę sieną, kuri šiandien šioje sienos dalyje nėra saugi ir mes turime įdėti visas pastangas, kad šitas nelegalių migrantų srautas būtų sustabdytas. Ir ponas prezidentas žadėjo įvertinti jų galimybes ir kaip galima greičiau į mūsų šitą užklausimą atsakyti. Aš jaugiuosi bendra mūsų santykių tendencija, kuri pasireiškia per pastaruosius keletą metų ir tą mes matome tiek bendraujant prezidentams, tiek atkūrus prezidentų tarybos veiklą, tiek ir mūsų vyriausybių veikloje. Mes matome sklandžiai įgyvendinamus infrastruktūros projektus, kurie yra nepaprastai svarbus ir Lietuvos ir Lenkijos energetiniai nepriklausomybei. Tai ir mūsų kelių, geležinkelių infrastruktūros projektai ir bet kokios kliūtis, kaip rodo mūsų abiejų šalių santykių patirtis, problemos gali būti įveikiamos ir netgi, sakyčiau, lengvai įveikiamos, jeigu yra tarpusavio pagarba ir tarpusavio supratimas. Šiandien aš galiu pasakyti, kad mes turime visišką tarpusavio pagarbą ir tarpusavio supratimą. Todėl mūsų santykių modelis, draugiškų santykių modelis, galėtų tapti netgi ir, pavyzdžiui, bendradarbiaujant kitoms valstybėms. Be jokios abejonės džiaugiuosi tuo, kad Lenkijos prezidentas, gerbiamas Andžejus Duda, atsiliepė į mūsų kvietimą apsilankyti spalio mėnesio pabaigoje Vilniuje, tam, kad mes galėtumėme prasmingai paminėti mūsų abiejų tautų tarpusavio įžadų datą, kuri yra savotiškas mūsų bendros konstitucijos 1791 metų gegužės 3 dienos konstitucijos įprasmenimas, patikslinimas. Ir aš manau, turėsime dar vieną progą švęsti tai, kas mūsų istorijoje buvo reikšminga, tai, kas tapo pavyzdžiui ir kitoms tautoms, nes šis teisinis dokumentas buvo unikalus, tai buvo vienas iš pirmųjų pasaulyje teisinių dokumentų, kuris įtvirtino šiuolaikinės modernios valstybės teisinius principus. Taip kad turime ko pasimokyti iš mūsų istorijos, galime iš jos pasisemti stiprybės
Ir aš nebejoju, turėdami gerą valią, mes galime spręsti sėkmingai kartu, spręsti sėkmingai mūsų dabarties problemas ir su pasitikėjimu žengti į ateitį. Ačiū Jums. Dziękuję panie prezydencie. Szanowni państwo, mamy czas na jedno pytanie ze strony mediów polskich i jedno pytanie ze strony mediów litewskich. Uprzejmie proszę przedstawiciela mediów polskich o zadanie pytania, a przed Panie Paweł Pawliczak, Lenkijos radijas. Aš dėl saugumo tiek Lietuvos prezidentui, tiek Lenkijos prezidentui turiu klausimą susijusį su siena su Baltarusija. Ar Lietuvos pusėje Lenkijos valstybė gali remti, padėti lietuviams tokioje situacijoje? Ir Lietuvos prezidentui klausimas, ko tikitės iš Lenkijos pusės, kaip Lenkija gali padėti jum dėl Baltarusijos Lietuvos sienos? Sulauksime pagalbos įvairiais formatais. Tokią pagalbą jau yra deklaravusios kai kurios valstybės, konkrečiai Estija. Visa Europos Sąjunga taip pat vertina procesus vykstančius prie mūsų sienos. Kaip galbūt jūs buvote informuoti, visiškai neseniai mūsų valstybingumo dienos proga Lietuvoje lankėsi Europos vadovų tarybos pirmininkas, ponas Šarlis Mišelis, jis buvo nuvykęs prie sienos. Matė realią situaciją, žino kelius, kaip šią problemą būtų galima spręsti taip pat ir ES lygių. Ir čia yra keli problemos aspektai. Viena vertus reikalingi tam tikri techniniai žingsniai, kad siena realiai būtų funkcionali ir sudarytų natūralų apsunkinimą patekti lengvai per Baltarusijos ir Lietuvos sieną. Deja, šiuo metu tai yra įmanoma, dėl to, kad dalis tos sienos nėra pakankamai apsaugota. Kita dalis problemos yra susijusi su diplomatinėmis ir politinėmis pastangomis, kurių mes turime imtis ir mes iš esmės jų jau imamės, bendraujant pirmiausia su migrantų kilmės šalimis, su jų vyriausybėmis ir taip pat su tranzito šalimis, šiuo atveju Turkija, siekiant pristabdyti tą nevaržomą ir, sakyčiau, netgi savotiškai Baltarusijos režimo skatinamą, kaip savotišką kerštą už tai, kad ES priėmė tam tikras sankcijas Baltarusijos atžvilgių, pristabdyti šitą migrantų antplūdį. Tai šiandien, vakar aš kalbėjau su Frontex vadovu Varšuvoje apie tai, kokių techninių priemonių ir kiek žmonių pareigūnų mums reikėtų tam, kad spręsti mūsų problemas būtent šiuo metu. Jis pažadėjo tą paramą tiek automobiliais, tiek termovizoriais, tiek žmogiškaisiais resursais, tiek ir helikopteriais. Ir tikiuosi, kad jau ateinančią savaitę šitos techninės priemonės ir papildomi pareigūnai pasieks Lietuvą ir galės realiai prisidėti prie mūsų sienos apsaugos. Mes patys ėmėme skubos tvarka daryti, kurti, statyti tam tikrą laikinąją sieną. Ir be jokios abejonės šitą procesą turime paspartinti, kadangi laikas nelaukia ir kiekvieną dieną į šalį patenka nelegalūs migrantai, kurie neturėtų patekti. Tai štai tokia yra šiandieninė situacija ir mes labai tikimės pagalbos tiek dvišalių pagrindų, tiek ir ES institucijų lygių tam, kad panaikinti šitą įtampą, išspręsti šitą problemą ir užsiimti kitų problemų sprendimų. Szanowni państwo, rzeczywiście rozmawialiśmy z panem prezydentem dzisiaj na ten temat. Panu prezydentu šiandien ta tema. Galima pasakyti, kad tam tikra prasme, tai tokia pokalbių pradžia apie tai, ponas prezidentas man papasakojo apie būtinybę padėti. Aš paprašiau Nacionalinio saugumo biurą pana ministra Solocha, kad įvyktų konsultacijos šią temą, kuo greičiausiai. Ponas ministras pasakė man apie savo pokalbį su sienos apsaugos komendantu, panu generolu Praga. Ir reikia taip
įvyko taip pat su ponu Marijušu Kaminskiu pokalbį. Tai yra, nu, tokim, eigoje viskas. Mes padarysim viską, kad suteikti Lietuvai reikalingą pagalbą. Tai mums nėra tokia ypatinga padėtis, kadangi mūsų pasienio sargybos atstovai jau atliko tokius veiksmus kitose šalyse Europos Sąjungos teritorijoje, net už jos ribų. Ir pagrindinis principas buvo vienas, tai yra stengiamės, kad tai būtų visą tai koordinuotų Frontexas. Tai yra Europos agentūra, kuri užsiima sienos apsaugą. Mes kaip Europos Sąjungos dalis norime, kad tai būtų viskas koordinuojama, kadangi tai geriau viskas daroma tokiu būdu. Ir nuo to pradedam. Ponas prezidentas Lietuvos Frontexo vadovų kalbėjo Varšuvoje. Mes irgi konsultuojame su Frontexu ir tikiuosi, kad per artimiausias dienas, o gal net valandas reikalas bus sutvarkytas ir pajėgsim tokią pagalbą suteikti. Ir priklausomai nuo to, kiek reikės ir ko reikės, ar žmonėmis, ar infrastruktūra, kurią turime per paskutinius metus, modernizuojant pasienio sargybą, įgavo daug naujos įrangos, turi daug techninių galimybių ir visą tai taiko prie mūsų sienų. O jei reikės pagalbos Lietuvos bičiuliam, tai tikrai suteiksim tokią pagalbą. Tai galiu šiandien dabar pasakyti, prašau pasakyti Lietuvos žiniasklaidos atstovą. Būdiena, esu Edvardas Špokas iš LRT televizijos. Klausimas būtų abiems prezidentams, tai yra dėl sankcijų Baltarusijos režimui. Ir Lietuva nekartai yra sakiusi, kad tai hybridinis karas prieš Lietuvą, būtent nelegalių migrantų srautas per Baltarusiją. Ar ir būtų galimos papildomos sankcijos Baltarusijai dėl tokių veiksmų? Ir ar tokios sankcijos galėtų yra svarstomos? Ir dar papildomas klausimas Lenkijos prezidentui būtų apie tai, iš dabartinių perspektyvų, kaip jūs vertintumėte prieš 6 metus, kai Lenkija neprisijungė prie Europos Sąjungos pabėgėlių paskirstimo programos, pabėgėlių dalymosi programos. Ačiū. Tai aš gal labai trumpai atsakysiu į pirmąją klausimą dalį. Mes puikiai žinome, kad sankcijos yra svarstomos visame, atsižvelgiant į tam tikrą susiklosčiusią situaciją. Ir jeigu aš neklystu, mes jau kalbame šiandien apie 4-ąjį sankcijų etapą, taigi buvo ir 1-asis, ir 2-asis, ir 3-asis etapai. Savaime suprantama, kad Baltarusijos režimas jaučiasi esąs tam tikroje desperacijoje ir dėl to daugelis veiksmų kartais atrodo padiktuoti paprasčiausios baimės arba keršto jausmo. Baimė ir kerštas nėra patys geriausi patarėjai politikoje, bet deja, na, mums čia sunku daugiau šito klausimu ką pasakyti, tiesiog mes šiandien patarėme besiblaškančio režimo mėginimus mums grasinti ir mėginimus paveikti mūsų elgesį. Aš galiu tik dar kartą pakartoti, kad Lietuva savo užsienio politikoje visą laikę laikėsi principų ir vertybių. Šitos vertybės yra svarbios ne dabartiniam Baltarusijos režimui, šitos vertybės yra svarbios laisviems Baltarusijos žmonėms, kurie anksčiau ir vėliau sukurs laisvą Baltarusijos vertybę, taip kad valstybę. Taip kad mūsų pastangos tikrai bus prisimenamos su dėkingumu, nes tokie yra mūsų užsienio politikos kryptis. Mes patys patyrėme panašius išmėginimus prieš 30 metų ir mes tikrai nuo šitų vertybių nesitrauksime ir tikrai neleisime niekam mūsų įbauginti. Todėl ES lygių Lietuva ir kitos valstybės kels atitinkamų ir adekvačių atsakymų į susikloščiusią situaciją pasiūlymus. Tą mes aktyviai darėme praeityje, tą mes aktyviai darysime ir ateityje. Ir aš esu įsitikinęs, kad mūsų draugai, mūsų partneriai mūsų pasiūlymus supras, įvertins ir pritars jiems.
Odpowiem na to pytanie w drugie, dlatego że tutaj już pan prezydent... Antra klausima, kadangi panas prezidentas, ty pysikau iš samej aptarę pirmą. O antras susiję su mūsų pozicija 2005 metais. Ta pozicija nepasikeitė paskui 2015. Aš manau, kad buvo klaida buvusios vyriausybės ankstesnės, kuri prieš 2015 metus padarė klaidą, kada premjerė Eva Kopač sutiko relokuoti priverstinai pabėgėlius Lenkijoje. Tokia sistema, kuri remiasi kvotą kiekiu, todėl kad mes kaip po Lenkai negalime niekada sutikti su tuo, kad žmonės pas mus būtų kalėjime. Jei kažkas yra priverstinio, tai reiškia tie žmonės priverstiniu būdu bus atvežti į Lenkiją, o aš aš kaip prezidentas nesutinku. Tai yra laisvi žmonės, kurie nėra nusikaltėliai. Nu, tas, kas nusikaltėlis, nusikaltėlis. Yra baudžiamoji tvarka, bet tai tas kitas dalykas. Bet tai paprastai yra žmonės, kurie jokio nusikaltimo nepadarė. Jie yra laisvi, nori, gali važiuoti kur nori. Aš pasakiau, mes priimsim tuos, kurie norės pas mus atvykti. Reikalauja pagalbos. Lenkai yra labai jautrų žmonės. Be diskusijų gaus tokią pagalbą, tik prašau labai, kad į mūsų šalį atvyktų savanoriškai tie, kurie nori atvykti į Lenkiją, o ne, kad mes priversniu būdu relokuosim į Lenkiją arba kažkas relokuos į mūsų šalį, kažkokias žmonių grupės, atitinkama nustatytą skaičių, mes čia juos laikysim, priversim, kad būtų Lenkijoje ir mes nesutikom. Tai neatitiko su žmonių teisėmis, antra su žmogiškumu ir panaši buvo pozicija visos Višegrado bendrijos, mūsų pozicija buvo vienareikšmė. Nu ką pasakysi, istorija parodė, kad mes buvome teisūs ir galutinai Europos Sąjunga galutinai pasitraukė iš tokių kvotinių relokacijų, nes tai buvo labai klaidingas sumanymas, jis būtų labai pakenkęs Europos Sąjungoje, net buvo, galima pasakyti, nežmogiškas sumanymas. Todėl pasakysiu, kad mes koncentruojamės ties sienų saugumu, norime padėti tiem, kuriem reikalinga ta pagalba, labai rimtai traktuojame Europos Sąjungos sienos saugumą, o jos turime nemažai. Tai yra visa Lenkijos Baltarusijos siena, visa Lenkijos Ukrainos sieną, tai visai nemažai. Ir mes prie tos sienos tarnaujam ne tik tai Lenkijai, bet ir visai Europos Sąjungai. Ir mes savo uždavinį atliekam ir mes pasiruošę padėti kitiem, kaip tik tuose remuose, kad gerai atlikti savo uždavinį, parodant, kad rimtai tai traktuojam. Mes tą linkmę modernizavom, mūsų pasinę sargybą, padinom kadrus, padinom uždarbius, aprūpinom naują į gerą įrangą, kad gerai atliktų savo uždavinį. Kaip sakiau, mes labai rimtai traktuojam reikalą, bet dar kartą pasakysiu, negali šalyje būti kalinami žmonės be teisinių pagrindų. Tai neatitinka Europos Sąjungos įstatymų. Ačiū ponam prezidentam.